20 years ago, I decided to start a research laboratory looking at lifestyle strategies to see how they help cancer, either preventing it or once you have it. Tačiau prieš 20 metų aš nusprendžiau labiau pasigilinti į laboratorinius tyrimus, kad išsiaiškinčiau, kaip gyvenimo būdas lemia gydymą nuo vėžio ir jo rezultatus. Fortunately, the chance of surviving cancer is increasing all the time. 20 years ago when I started, breast cancer survival was 50%, now 84%. Laimė tikimybė išgyventi po vėžio diagnozės vis labiau ir labiau didėja. Prieš 20 metų, kai aš pradėjau dirbti, tarkime, tikimybė išgyventi po krūties vėžio buvo vos 50%, o dabar jau jis siekia 84%. So we have a nice epidemic of people who are living with cancer. So the number of people alive with cancer is going up every day, which is good. Ir kiekvieną dieną vis daugėja žmonių, kuriem pavyksta išgyventi vėžį ir gyventi su juo toliau, ir tai yra gerai. And the issue is many people having to take more and more medications which have lots of side effects, from fatigue, weight gain, joint pains, menopausal problems. Tačiau problema yra ta, kad skiriant gydymą nuo vėžio žmonėms tenka vartoti daugiau ir daugiau vaistų, ir tie vaistai turi nepageidaujamą poveikį, tokį kaip padidėjęs nuovargis, svorio augimas, sąnarių problemos ir kiti dalykai. And often they are difficult to manage. Doctors don't know how to manage these symptoms. Ir dažnai su šiais simptomais kovoti yra sudėtinga, netgi gydytojai nežino, ką daryti. And is it too late? Why bother to try to help yourself? Ir tokiu atveju galim savęs paklausti, ar jau per vėlu ką nors daryti, gal jau neverta vargintis ir niekaip savo padėti jau vis tiek negalėsim. Well, hopefully I'm going to show you in the next 40 minutes why it's so important. Tikiuosi, kad per ateinančias 40 minučių man pavyks parodyti jums, kodėl tai yra taip svarbu. And these are the areas we've been researching into. Ir atlikdami tyrimus mes koncentruojamės į štai šias sritis. So obesity, gut health, inflammation, sugar, exercise and polyphenol-rich foods. Tai yra būtent nutukimas, žarnyno flora, uždegiminiai procesai, cukraus vartojimas, mankštinimasis ir polifenolių turtingi maisto produktai. With the aim to improve the fight against cancer, but also to improve quality of life, how you feel. Mes tuos tyrimus atliekame siekdami kuo geriau kovoti su vėžiu, bet tuo pačiu siekdami kuo labiau pagerinti gyvenimo kokybę žmonėms, kurie jau serga. So starting with exercise. Tai pradėkime nuo fizinio aktyvumo. In 1990, a trial was published which showed that if people exercised after chemotherapy for bowel cancer, they had a 14% increased chance of being cured. Prieš 20 metų buvo atliktas tyrimas, kuris tyrė žarnyno vėžiu sergančius pacientus ir tyrė, kokį poveikį turi mankštinimasis jau pritaikius chemoterapijos gydymą. Ir pasirodė, kad tie žmonės, kurie mankštinosi po chemoterapijos gydymo, jų galimybės sveikti buvo 14% aukštesnės. And bearing in mind, the chemotherapy only gave an 8% benefit, so it's even more important. O reiktų pastebėti, kad chemoterapijos nauda tesudarė vos 8%. Taigi, žinant šios skaičius, tai dar svarbiau pasidaro. Since then, there have been hundreds of trials
with thousands of patients, all showing that if you exercised for around 3 hours a week, you will get a 30% reduction in your risk of your cancer coming back. Ir nuo to laiko buvo atlikta dar 100 tyrimų, buvo ištirti 1000 pacientų ir visi tie tyrimai parodė vieną dalyką, kad jeigu mes mankštinsimės maždaug 2-3 valandas per savaitę, tai galimybė, kad liga atsikartos, sumažėja 30%. And if anyone's interested in the evidence, we've written 3 scientific reviews which have been used to persuade the government to invest more in exercise. O jeigu ką nors domina detaliau sužinoti apie mokslinius įrodymus, tai štai galiu parodyti mūsų leidinius. Mes išleidome 3 mokslinės apžvalgas, siekdami atkreipti vyriausybės dėmesį, kad jinai daugiau lėšų skirtų būtent šiai sričiai. So why does exercise fight cancer? There are direct and indirect mechanisms. O kodėlgi fiziniai pratimai veikia vėžį? Iš tiesų yra tiesioginiai ir netiesioginiai mechanizmai. So indirectly it helps reduce weight, it improves mood, reduces stress and increases your vitamin D levels if outside. Netiesioginis poveikis yra toks, būtent fizinė veikla padeda sumažinti svorį, taip pat pagerina nuotaiką, mažina stresą ir padidina vitamino D lygį organizme. But there are over 180 biochemical changes which happen in your body after you've been for running or exercise. Pasportavus, pabėgiojus ar pasimankštinus, iš tiesų organizme įvyksta apie 180 teigiamų pokyčių. And for example, it reduces inflammation, it acts as an antioxidant, and it changes the expression of the genes you were born with. Iš tiesų, tai padeda sumažinti uždegiminius procesus organizme, veikia kaip antioksidantas ir turi kitų gerų poveikių. But it's not just about improving cure. If you exercise, there is strong evidence now it will reduce your chance of long-term fatigue, improve your overall quality of life. Na ir apskritai mes siekiame įrodyti, kad fizinė veikla mankšta leidžia kovoti su ilgalaikiu nuovargio jausmu ir padeda stiprinti organizmą. It's not easy, and usually a supervised program is the best, where you get someone helping you to exercise. Tačiau mankštintis ne visada yra labai paprasta. Iš tiesų, tokiais atvejais mes siekiame, kad mankštinimasis būtų prižiūrimas, kad tą kontroliuotų specialistas, kuris yra specialiai tam apmokytas. This was a study we did in Cambridge, where we looked at people who had radiotherapy and asked whether they exercised, smoked, or were overweight. Štai tokį tyrimą mes atlikome Kembridže ir norėjome nustatyti, kaip žmonės veikia jų savijautą, jeigu jie užsiėmė fizinę veiklą, mankštinosi, jeigu jie rūkė arba nerūkė ir koks buvo jų amžius. And the strongest predictor of whether they had problems with erections, bowel problems, or waterworks problems is whether they exercise during their radiotherapy. Ir pats svarbiausias, pagrindinis ir stipriausias veiksnys, kuris lėmė daugiausiai rezultatą, būtent šalutinių simptomų, tai buvo fizinė veikla. Ir būtent fizinės veiklos, fizinio aktyvumo dėka pavyko pacientams pagerinti žarnyno būklę, taip pat pūslės būklę ir erekcinę funkciją. So one chain of hospitals in the UK have now built gyms, exercise gyms, next to the radiotherapy unit. So if you want radiotherapy, you have to have
go to the gym first. Na ir Jungtinėje karalystėje yra ligoninių tinklas, tiksliau pasakius, kurie taip pat turi pasistatę ir šalia sporto sales. Ir kai pacientui yra skiriama radioterapija, jam taip pat yra skiriamas mankštinimasis šalia esančioje sporto salėje. How many people who've had chemotherapy are told to relax, take it easy? Anyone in the room? Galbūt šioje salėje yra žmonių, kuriems buvo taikyta chemoterapija ir tuo pat metu buvo pasakyta, tik jūs nesijaudinkit, viskas bus gerai, nesijaudinkit. Anyone? Yeah, a few hands. There was a study called the PACES study from Holland, which randomized people on chemotherapy between an intense exercise program or no exercise. Olandijoje buvo atliktas vadinamas PACES tyrimas, kurio metu atsitiktinės atrankos būdu žmonės buvo suskirstyti ir tyriami pagal tai, ar jie buvo fiziškai aktyvūs, mankštinosi ar ne. And the people who had supervised intense exercise recovered quicker, they had less fatigue, they had less damage, nerve damage, than people who didn't exercise. Ir rezultatai parodė, kad ta grupė, kuri mankštinosi su specialisto priežiūra, iš tiesų rezultatai buvo žymiai geresni. Savijauta buvo žymiai geresnė tų asmenų, mažesnis nuovargis, geresnė nuotaika ir bendrai geresnė būklė. So the advice is to exercise as much as you can. It's difficult, I know, but it's the right thing to do. Todėl mano pagrindinis patarimas sergantiems žmonėms tai būtų toks: mankštinkitės tiek, kiek galite, kiek pajėgite. Aš žinau, kad tą padaryti yra sunku, ypač sergant, bet vis tiek aš patarčiau, kiek įmanoma mankštintis. Many cancer treatments cause osteoporosis, damage to the bones. Daugeliu atveju, taikant gydymą nuo vėžio, atsiranda toks šalutinis poveikis kaip osteoporozė. Which people don't know they have until they develop a fracture. Ir dažnai žmonės apie tai net nežino tol, kol nelūžta kaulas. It's very important when you advise patients to do the right exercise. So if you are worried about osteoporosis, you need to be using weights. You need to increase your body weight to increase bone density. Ir labai svarbu yra patarti pacientams užsiimti tokia fizinė veikla, kuri yra tinkamiausia jų atveju. Tarkim, osteoporozės atveju pats tinkamiausias sportavimo būdas būtų kilnoti svarmenis. So swimming, cycling won't help. Šiuo atveju nebus labai naudingas nei plaukiojimas, nei važinėjimas dviračiu. It's also important to combine it with foods which will strengthen bones. Taip pat fizinį aktyvumą labai svarbu derinti su mityba. So plant-based protein, soya, tea, fish, cheese. Augalinės kilmės baltymai, arbata, sūris, riebi žuvis ir panašūs dalykai. And in foods to improve gut health and also polyphenol-rich foods. Na, ir taip pat reikėtų paminėti maisto produktų, kurie yra turtingi polifenolių. Also, it's very common after chemotherapy to gain weight. Yra labai dažnas atvejis, kai po chemoterapijos gydymo pacientai priauga svorio. And if you have gained weight, your outcome is not as good. O jeigu jau pacientas priaugo svorio, tai jam pagydyti nėra taip paprasta. It puts strain on your heart and it increases the risk of the cancer coming back.
nes dėl to padidėja krūvis širdžiai ir taip pat padidėja rizika, kad vėžys vėl atsikartos po kažkiek laiko. So patients often ask, okay, I've tried very hard, I can't lose weight. What are the 3 things I can do which are most likely to work? Pacientai dažnai klausia manęs, štai aš sportavau, dariau, ką galėjau, bet vis tiek man svoris nenukrito. O ką aš galėčiau padaryti, kokie būtų 3 pagrindiniai dalykai, kaip aš pats sau galėčiau padėti? So, based on the evidence, these are the 3 things. 1, overnight fasting, having 13 hours between the last meal and the first meal in the morning. Mūsų tyrimų duomenimis galėčiau pasakyti tokį dalyką. Pirmas svarbus dalykas tai yra protarpinis badavimas arba pasninkavimas nakties metu. Yra labai svarbu nevalgyti bent 13 valandų nuo vakarienės iki pusryčių. Second is to exercise, do some exercise before breakfast. Kitas labai svarbus dalykas pasimankštinti prieš pusryčius. Which extends the fasting and uses the energy in your fat, not your stomach. Ir dėl to jūsų protarpinio badavimo laikotarpis dar pailgės. Kitas dar naudingas dalykas bus tas, kad prieš pusryčiaudami jūs jau naudosite savo kūno riebalus, o ne tai, ką būsite gavę į skrandį. The third is to cut out processed sugar. Ir trečias labai svarbus dalykas – sumažinti perdirbto cukraus suvartojimą. The problem is when you have sugar, you get a peak in sugar levels, which you enjoy, but then an hour later it drops and you get hungry, you get tired and you eat more. The overall result is you gain weight. Vartojant cukrų gaunamas toks poveikis, ką tik pavalgius saldumynų, cukraus kiekis kraujyje staigiai padidėja, mes jaučiamės gerai, energingi, viskas tvarkoje, tačiau praėjus vos valandai cukraus lygis staigiai nukrenta ir mes vėl jaučiamės pavargę ir mes vėl išalkę ir dėl to daugiau suvalgome ir svoris daugiau auga. And it's particularly harmful on an empty stomach, such as first thing in the morning. O ypač tai žalinga, jeigu valgome saldumynus ryte, ant tuščio skrandžio, iš karto pirmas dalykas pusryčiaujant. And if you have slow release carbohydrates, so brown bread or whole rice, you don't get that peak and trough. Tačiau jeigu vartosime juodą duoną, pilnagrūdę duoną, tai žinoma šiek tiek sumažins cukraus kilimo kiekį. So it's even better to have some fatty, healthy fats rather than sugar. Netgi patarčiau, kad yra sveikiau suvalgyti šiek tiek riebaus, sveikų riebalų turinčio maisto negu saldumynus. So this is what some patients I found eating in my cancer unit recently. Savo ligoninės vėžio skyriuje neseniai aptikau, kad pacientai valgo štai šios dalykus. And we've even banned sugar from the nurses. O mes net savo seselėm uždraudėm vartoti cukrų. And they're still smiling. Ir kaip matot, jos vis tiek šypsosi. So the other very prominent advice I give patients is to increase these foods called polyphenol-rich foods. These are the polyphenols are the things in food which give it its color, its taste, and its smell. Ir kitas labai svarbus patarimas, kurį aš duodu savo pacientams, yra valgyti kuo daugiau vaisių ir daržovių gausiai turinčių polifenolių. Polifenoliai kaip tik ir yra tos medžiagos, kurios suteikia vaisiams ir daržovės spalvą, aromatą ir skonį. Yeah, so tomatoes, broccoli, radishes, pomegranate,
spices such as chili, turmeric, anything which smells and looks nice. Taigi, bet kas yra ryšku, skaniai kvepia ir gražiai atrodo, tarkim, pomidorai, brokoliai, granatai, prieskoniai, ciberžolės ir kiti prieskoniai. Because everyone talks about vitamins and minerals, but not many people talk about polyphenols, and these are more important. Daugelis kalba apie vitaminus, mineralus, tačiau dar nedaug girdime kalbant apie polifenolius ir jų naudą, o tai iš tiesų yra svarbu. There are hundreds of benefits, but I will mention just a few. Iš tiesų, polifenolių naudą galima vardinti ir vardinti. Yra šimtai dalykų, kuriuos galėčiau paminėti, tačiau paminėsiu keletą. Number one, they slow the transport of sugar across the gut wall. Pirmas dalykas, polifenoliai sulėtina cukraus įsisavinimą per žarnynų sieneles. That's why fruit, which has some sugar, is beneficial. It reduces the risk of cancer, reduces the risk of diabetes, because the polyphenols are not increasing the blood levels of sugar. Todėl valgant vaisius, kurie yra saldus, vis tiek mes gauname naudos. Sumažiname diabeto riziką, sumažiname riziką, kad pakils cukraus kiekis, kraujas, jie vis tiek yra naudingi. And we know from research, if you have these foods, you have a lower risk of diabetes. Ir mūsų tyrimai parodė, kad diabeto rizika sumažėja valgant daugiau tokių vaisių. These foods also are called prebiotics. Toks maistas taip pat vadinamas probiotikais. What that means is they feed the healthy bacteria in our gut and they kill the unhealthy bacteria. Tai reiškia, kad mūsų žarnyne tokie maisto produktai maitina sveikasis, gerasias bakterijas ir nužudo blogasias bakterijas. And it's very important to have a good gut health, because not only do you feel more comfortable, it leads to a thing called the gut-brain link, and you get clearer thoughts and less risk of dementia or cognitive decline. O iš tiesų tai yra labai svarbu yra palaikyti sveiką žarnyno florą, kadangi žarnynas yra tam tikrų būdų susijęs ir su smegenų veikla. Tai vien tai, kad jūs jausitės geriau, jau yra gerai, bet kitas dalykas, kadangi žarnynas susijęs su smegenimis, jūsų mintis bus skaidresnės, nuotaika geresnė ir sumažės demencijos rizika. So people with poor gut health have more chronic inflammation, higher risk of depression, arthritis, heart disease and cancer. Na ir iš tiesų, tie pacientai, kurių žarnyno flora yra prastos būklės, susiduria su didesnė rizika susirgti depresiją, apskritai vėžiu, susirgti artritu, diabetu ir kitomis ligomis. Also, there's a new generation of cancer treatments. I very rarely give chemotherapy now. It's nearly all new targeted biological treatments. Ir šiuo metu ateina nauja vėžio gydymo era. Jau chemoterapija netaip dažnai skiriama. Aš pats asmeniškai netaip dažnai skiriu chemoterapiją, o daugiau skiriu biologinį gydymą. These work by encouraging your body's immunity to fight the cancer. Ir tas gydymas veikia būtent taip, kad padidinamas jūsų organizmo imunitetas kovojant su vėžiu. And not surprisingly, a study from the USA showed if you have good gut health and a good immunity, you have a 30% better chance of responding to these new drugs. Ir neseniai Amerikoje atliktas tyrimas taip pat parodė, kad pacientai, kurių žarnyno flora yra geros būklės, kurių imunitetas
skiriamus medikamentus. I also advise patients to avoid some foods such as burnt meat, barbecued meat, the black when you cook. Ir aš savo pacientams paprastai patariu vengti nesveiko maisto, tokio kaip grilinta mėsa, ypač jeigu yra paskrūdusi arba padegusi, jeigu jau matome juodą spalvą. But there is some evidence if you marinate the meat in spices, eat it with a salad, the carcinogens have less of an impact. Tačiau yra įrodyta, kad net jeigu ir valgote ant griliaus keptą mėsą, bet, tarkime, prieš tai ją pamarinuojate su žolelėmis arba prieskoniais ir valgote ją su salotomis, tai sušvelnina kancerogeninių medžiagų poveikį jūsų organizmui. Just continuing with foods to avoid, burnt toast, batter, sugary cereals. These all contain carcinogens called acrylamides. Ir dar paminėsiu maisto produktus, kurių patarčiau vengti, nes jų sudėtyje yra daug akrilamino, kuris yra kenksmingas. Tai štai matote skrudintą duoną, čipsai, sausainiai, netgi tie dribsniai, kurie, kaip teigiama, yra be cukraus, vis tiek jie turi tų kenksmingų medžiagų. But if you are going to eat them, make sure you always have them with some vegetables, salads, spices, which act as an antidote. Tačiau jeigu jau valgote tokius produktus, tai bent jau pasistengite valgyti juos su prieskoniais, žolelėmis, salotomis, kurie veikia kaip priešnuodis. So it's all about a balance. If you get invited to a barbecue, have some meat, but have it with spices, pepper, salad, and a glass of wine. Don't have it with a packet of crisps washed down with a glass of lemonade. Na ir jeigu jūs, tarkime, pakvietė kažkas į vakarėlį, kur kepama mėsa ant ugnies, tai aš patarčiau nuvykus į tokią vakarėlį suvalgyti mėsą su prieskoniais, užsibarstyti pipirų, su daržovėmis ir užsigerti taurę vyno, bet nevalgyti tos mėsos su, tarkime, čipsais ir užsigeriant stiklinę limonado. Taigi svarbiausia yra balansas. So just to summarize so far, the reason why in our laboratory we do so much research looking at polyphenols. Taigi apibendrinsiu, kodėl savo laboratorijose mes atliekame tiek daug tyrimų, stengdamiesi išsiaiškinti polifenolių poveikį. They improve gut health, they reduce the impact of sugar, they counterbalance carcinogens, and they reduce inflammation. Jie pagerina žarnyno florą, jie sumažina cukraus lygį organizme ir taip pat sumažina kancerogeninių medžiagų poveikį mūsų organizmą, o taip pat slopina ilgalaikius uždegiminius procesus organizme. So this in total reduces a thing called oxidative stress. This is the thing within the cell which damages the DNA, which is the trigger for cancer to develop and grow. Na, bendrai pasakius, šios medžiagos padeda sumažinti oksidacinį stresą organizme. So how do we increase our polyphenols? Well, you can have broccoli for breakfast, soups, smoothies, but not with fruit, with vegetable. Sprouting vegetables have more. Na ir ką daryti, kaip padidinti tokių medžiagų lygį savo organizme patiems mitybos pagalba? Na, tai patarčiau valgyti kuo daugiau daržovių, tarkime, ne pusryčiant, bet vieną kartą sriuba daržovių, kitą kartą kokteilis, bet geriau, kad jisai būtų daržovių kokteilis, ne vaisių, taip pat įvairios daržovės, kurios yra daigintos. It's not all bad. I mean, chocolate is full of polyphenols. If you mix it with fruit, it's really healthy. Ne viskas yra blogai, tarkime, šokolade taip pat yra daug polifenolių
vaisiais, tai bus sveika. But when you're designing a clinical trial, which we have to do in the hospital, often we have to combine these foods into a supplement so we can quantify the intake. Bet dažnai atliekant tyrimus, kaip ir mes atliekame savo skyriuje, mums yra užduotis sugalvoti, kaip padidinti kiekį būtent tų medžiagų ir todėl yra kūriamas tam tikras preparatas. And many patients take supplements, in fact over 60%. Ir iš tiesų mes kūrėme maisto papildą, o daugelis pacientų tuos papildus naudoja. Iš tiesų net 60% pacientų vartoja papildus. And they believe they're a way to further boost your nutrition, but we would never recommend them instead of nutrition. Na ir žinoma, kad mes tikime, kad tie papildai padės pagerinti mūsų mitybą bendrai, bet mes jokių būdų nerekomenduojame vartoti papildų vietoj kitų naudingų produktų. But as I just said, we have not much evidence that supplements help people. So I was lucky enough to be invited to this UK government committee who set out over a 2-year period to try to get the evidence. Ir iš tiesų reikia pripažinti, kad iki šiol nėra labai daug ar svarių įrodymų apie tai, ar tie papildai visais atvejais yra naudingi. Ir Jungtinėje karalystėje 2 metus buvo atliekamas tyrimas, stengiantis išsiaiškinti tų papildų poveikį ir naudą. Ir tame tyrime dalyvauju ir aš pats. Jungtinėje karalystėje yra suorganizuota vyriausybinė tyrimų grupė, kuriai aš taip pat priklausau, ir mes būtent stengiamės išsiaiškinti papildų naudą ir poveikį. Yeah, we first looked at minerals and vitamins, but found no benefit for vitamin A, vitamin E, and in fact there were some studies which showed they did harm, they increased the risk. Na, daugiausiai tai mes tyrėme vitaminų ir mineralų poveikį. Iš tiesų daug dėmesio skiriame vitaminui A, vitaminui E, kokį poveikį jie turi, ir nustatėme, kad dažniausiai jie neturi didelio teigiamo poveikio, o tam tikrais atvejais netgi gali ir pakenkti. Men with prostate cancer were told to take selenium and vitamin E, but the world's largest study showed it slightly increased the risk of prostate cancer. Na, pavyzdžiui, prostatos vėžių sergantiems pacientams buvo rekomenduojama vartoti seleną ir vitaminą E, tačiau kiti tyrimai rodo, kad būtent selenas ir vitaminas E kaip tik atvirkščiai gali padidinti prostatos vėžio riziką. We also saw problems with polyphenols which were estrogenic, which had a slight estrogen capacity. Na ir ypač mums susirūpinimą kėlė tokios medžiagos, kurios yra šiek tiek estrogeninės. So only supplements, so things like soya supplements or saw palmetto, were actually a little bit harmful for cancer. Na, iš tiesų mes kalbame apie tokius papildus kaip sojos papildas arba saw palmetto papildas, kurie galėtų būti susijęs su vėžio rizika. That's not the same as those whole foods. Soya is very safe after breast cancer, so if you have breast cancer, you can eat as much soya as you like. We just don't advise putting it in a pill. Bet tai yra visai ne tas pats, kas kalbėti apie grynus produktus, pilnus produktus. Tarkime, dabar aš paminėjau, kad būtent papildas soja buvo kenksmingas tam tikrais atvejais, bet jeigu mes kalbame apie sojos produktą, jis kaip tik atneša naudą, ypač moterims, kurioms diagnozuotas krūties vėžys, rekomenduojama vartoti sojos produktų. So after 2 years, we came up with the most evidence for these 4 foods.
Na ir po 2 metų mes padarėme išvadą, kad štai būtent šie produktai pasižymi būtent tomis naudingiausiamis savybėmis, kurių mums reikia. So, broccoli, green tea, turmeric and pomegranate. Ir šie produktai yra brokolis, žalioji arbata, ciberžolė ir granatai. And they had anti-cancer properties but worked in different ways. So the theory, if you combine them, there would be a synergy between them. Na ir mes nustatėme, kad šie 4 produktai visi pasižymi antivėžinėmis savybėmis, tačiau jie veikia visi šiek tiek skirtingų būdų, o juos kartu sudėjus į vieną vietą, jie veikia geriausiai, pasireiškia tam tikra sinergija veikime. So this was a government non-commercial enterprise, but we had to find a company to make a supplement with what we wanted in it. Ir mes ieškojome organizacijos, su kuria galėtume bendradarbiauti ir iš tiesų suradome vyriausybinę nekomercinę organizaciją, kuri padėjo mums gaminant būtent tokį produktą papildą. And because we were planning to do a medical trial, we had to make sure there was no pesticides, no herbicides, no heavy metals. So it had to be cleaned. These foods had to be cleaned very thoroughly before concentrating them. O kadangi mes atlikinėjome klinikinį tyrimą, mums buvo labai svarbu, kad tie produktai, kurie yra naudojami šio papildo gamyboje, būtų labai švarūs ir gryni, kad nebūtų užteršti nei pesticidais, nei herbicidais, nei sunkiaisiais metalais. So this was a level of quality assurance which wasn't seen before in the supplement industry. Ir iš tiesų toks kokybės užtikrinimas ir toks kokybės reikalavimas buvo įgyvendintas pirmą kartą. Anksčiau papildų gamyboje tokių kokybės reikalavimų nebuvo taikoma. So once it was made, we needed to find some patients to experiment, to find out if it helped. Taigi, kai jau tas papildas buvo sukurtas, mums reikėjo nuspręsti, su kokiais pacientais mes toliau galėsime eksperimentuoti. So prostate cancer is quite unique because some people you don't need to treat immediately, or if they're relapsing after radiotherapy, again you don't need to treat. So you can really find out if an intervention will prevent progression. Na ir mes pasirinkome prostatos vėžius sergančius pacientus, nes pagal įvairias indikacijas tai mums labai tiko, kadangi dažnai diagnozavus prostatos vėžį iš karto nebūna skiriamas kažkoks specialus medikamentinis gydymas, arba jeigu jau žmogui įvyko atkrytis, vis tiek jisai yra tinkamas būtent tokiems tyrimams, tokiam mūsų eksperimentui. So we designed a trial called a double-blind randomized trial where nobody knew what they were taking, either the supplement or a placebo. Na ir mes stengiamės nustatyti, kokį poveikį turės būtent šio papildo vartojimas ir tuo tikslu atlikome tyrimą, dvigubai aklą atsitiktinės imties tyrimą, kur grupėje žmonių, tyriamųjų, niekas nežinojo, ką jie gauna, ar papildą, ar placebo. So we were very pleased that even after 6 months, there was a highly significant difference between the people who took the Pomi-T supplements and placebo. Ir jau praėjus 6 mėnesiams pastebėjome ženklų skirtumą būklės tų pacientų, kurie vartojo Pomi-T papildą ir tų, kuriems buvo duodamas tiesiog placebas. And that was with a marker of cancer called PSA, but later we then correlated it with actual sizes of tumor seen on the scans. Na, iš tiesų, mes matavome TSA lygį organizme, bet taip pat lyginome ir su nuotraukomis, kaip atrodo nuotraukose pats auglys. So
this actually was the first trial to show that a nutritional intervention, which patients can choose to do for themselves, impacted on the rate of progression of their cancer. Ir tai buvo pirmasis tyrimas, kuris parodė, kad vien tik tai mitybinė intervencija turi ženklų poveikį vėžio gydymo efektyvumui. And we were very pleased that the world's largest cancer conference in Chicago every year, they put 10 trials up for an oral presentation, and the Pomi-T trial was one, which showed the significance of their trial. Ir mums taip pat buvo labai svarbu ir labai malonu sužinoti, kad kiekvienais metais rengiama Čikagos vėžinių susirgimų konferencija, jos metu buvo skirta prezentacija ir būtent štai šio Pomi-T papildo aptarimui. Na, o šios konferencijos metu apskritai pristatomos apie 10 prezentacijų, taigi buvo labai svarbu sužinoti, kad tarp jų atsidūrė ir Pomi-T prezentacija. This is to see if you're still awake. Šią nuotrauką rodo tik tam, kad įsitikinčiau, kad jūs nemiegate. No, it's to remind me that in the Pomi-T supplement there were no foods which could affect testosterone levels. As I said, we excluded saw palmetto or soya, which may have done that, because we had previous evidence it was not good in the long run. Ir čia nuotrauka iš tikrųjų rodo tam, kad pademonstruočiau, kad kurdami šį papildą mes atsisakėme naudoti tokias maisto medžiagas arba tokius produktus, kurie galėtų pakeisti testosterono lygį organizme. Kaip jau anksčiau minėjau, saw palmetto ir kitos medžiagos čia nėra įtraukiamos. So, this was our academic involvement. The supplement went on to be made now in Switzerland, and it's distributed around the world, which we're very proud of. But it's legally not a drug. It is a food. It's classed as a food, which people can choose to buy themselves, but it can't be prescribed by doctors. Kai mes užbaigėme šį mokslinį tyrimą, mums pavyko susitarti su gamintoju Šveicarijoje, kuris dabar gamina šį papildą Pomi-T, tačiau reikia pažymėti, kad tai nėra vaistas, tai yra tiesiog papildas. But we're also very pleased that international academic bodies such as the National Cancer Institute, which is the world's biggest website for information for patients, choose to put our study and these ingredients as the first recommendation to concentrate on if you want to change your diet. Be to, man labai malonu pastebėti, kad tokios didelės tarptautinės organizacijos, kaip pavyzdžiui Nacionalinis vėžio institutas, taip pat skelbia savo pranešimuose, savo puslapiuose, interneto puslapiuose, leidiniuose apie būtent šį papildą. Štai kaip ir matote šiame Nacionalinio vėžio instituto puslapyje, pačioje pradžioje yra būtent šis papildas rekomenduojamas. We also saw some other benefits in the trial, such as it improved joint pains, not a surprise because it contains turmeric, and also improved urinary symptoms. Atlikdami šį tyrimą mes pastebėjome ir kitų dalykų, ir kitų teigiamų poveikių. Pavyzdžiui, vartojant šios polifenolių turtingus produktus, pagerėja sąnarių būklė, sumažėja sąnarių skausmas. Na, galbūt tai ir nėra labai nuostabu, turint omeny tai, kad mūsų papildo sudėtyje yra ciberžolės. Na, ir taip pat pastebėjome kitą dalyką, kitą šalutinį poveikį, kurį sušvelnina šių produktų vartojimas, tai yra būtent šlapinimo simptomų pagerėjimas. And since then we've had hundreds of patients saying it helps their joints, it helps hot flushes, all sorts of things, but we need to prove these for sure.
Na ir mes jau esame kalbėję su šimtais pacientų, kurie jau mums yra papasakoję apie tai, kokį teigiamą poveikį jie patyrė, kad pagerėjo jų sąnarių būklė, mažiau pila karščio bangos ir kiti simptomai pagerėjo. Tačiau mes tą žinome daugiausiai iš bendravimo su mūsų pacientais. Mums reikėtų dar daugiau mokslinių įrodymų, kad tai pagrįstumėm. We have reports from sportsmen. It helps improve, it helps them recover from exercise. When you exercise, you get free radicals, so it helps reduce the impact of these. And we're now doing a formal research project as part of the university I'm attached to see if that's actually true. Be to, mes gavome nemažai pranešimų ir iš intensyviai sportuojančių asmenų, profesionalių sportininkų, kad šio preparato vartojimas jiems padėjo taip pat pagerinti jų būklę, sąnarių būklę, bendrai organizmo būklę. Taip pat reikia atkreipti dėmesį, kad sportuojant organizme padidėja laisvųjų radikalų ir vartojant šį preparatą jų poveikis taip pat yra sušvelninamas. Taigi sportininkams tai taip pat aktualu ir dėl to mes savo įstaigoje atidarėme naują skyrių, kuris būtent atlieka tyrimus, kokį poveikį šis preparatas turi sportuojantiems žmonėms. And we work now with a charity called Arthritis UK to say how could these help joint pains? Be to mes bendradarbiaujame su labdaros organizacija, kurios pavadinimas yra Arthritis UK arba artritas Jungtinė karalystė ir stengiamės išsiaiškinti, kaip šis preparatas galėtų padėti sušvelninti artrito simptomus. But they've produced a document saying, yes, these are the foods you need to eat, not chondroitin or glucosamine. These are the foods which help joint health. Ir reikia pastebėti, kad tai yra maisto produktai, kuriuos būtent vartojant, valgant, natūraliai vartojant, pagerėja sąnarių būklė. So to prove that, this is our latest study. We're randomizing people to have the polyphenol supplement plus a probiotic, and we're seeing if that will prevent arthritis in women who are given hormones which cause arthritis. Na ir norėdami tą įrodyti, mes atlikome dar vieną tyrimą, ištyrėme grupę moterų, kuriams buvo taikytas hormoninis gydymas, o kaip žinia, jisai skatina artrito simptomus, artrito atsiradimą, taigi mes tyrėme tokias moteris ir vėlgi padalinome jas į dvi grupės ir vienai grupiai buvo skiriamas Pomi-T papildas kartu su probiotikais ir stebėjome, koks buvo poveikis. And I'll come back next year and tell you the results of that. Kitais metais sugrįšiu ir papasakosiu, kokie buvo šio tyrimo rezultatai. Has anyone had Taxotere chemotherapy in the room? Ar kam nors yra teko patirti Taxotere chemoterapiją šioje grupėje? Vienas žmogus pakėlė ranką. This happens in 45% of women. I don't know if it happened to you. It's quite uncomfortable. Nežinau, ar jums teko susidurti su šiais nemaloniais šalutiniais simptomais, tačiau paskyrus šį vaistą, taikant tokį gydymą, labai dažnai pasireiškia būtent štai toks nemalonus šalutinis nagų simptomas. Net 45% pacientų tas pasireiškia. Patients are often told things with no evidence. For example, using dark nail varnish doesn't work at all. Pacientams tokiais atvejais dažnai duodami patarimai, kurie neturi jokio pagrindo arba neturi jokių įrodymų, kad jie veikia. Na, pavyzdžiui, vienas štai čia mano pavaizduotas, kad patariama naudoti tamsios spalvos nagų laką. Cooling the nails works, but it's impractical in most units. Arba patariama vėsinti nagus. Na taip, vėsinimas veikia, bet tai
dažnai yra labai nepraktiška. So with our experience of polyphenols to eat, we worked with a biological scientist from Coventry who said, oh, hang on, these also have enormous benefits topically. Nors mes tyrėme polifenolių turtingas medžiagas kaip maistą arba maisto papildą, kurį mes valgome, mes taip pat bendradarbiavome su Coventry mokslininkais, biologijos mokslininkais, kuriems kilo tokia mintis, palaukit, jie sakė, bet juk panašus produktai galėtų būti naudingi nebūtinai juos valgant, bet ir naudojant išoriniu būdu. So the people from the university came up with an essential oil, balm, which had antioxidant, anti-inflammatory, antimicrobial and moisturizing properties. Ir būtent šie mokslininkai sukūrė tokį balzamą, naudodami eterinius aliejus. Ir šis balzamas taip pat pasirodė labai naudingas ir pasižymėjo antiuždegiminiu poveikiu, analgeziniu poveikiu, antioksidaciniu, antimikrobiniu ir drėkinamuoju poveikiu. And again, we did a randomized trial and it showed absolutely amazing results that nobody in the group who used it had any nail damage. Na ir vėlgi mes atlikome tyrimą, vėlgi atsitiktinės imties tyrimą, tyrėme grupę, kokį poveikį būtent turėjo šio balzamo naudojimas, jeigu yra pažeisti nagai. Nobody had damage, yeah. Nail damage, nail changes. Ir toj grupėj So if they had placebo, so one group had placebo and one group had the balm. In the placebo, yes, of course, there was 40% had damage. In the intervention group, nobody had damage. 100%. Well, there was some changes, but no symptoms. Na ir iš tiesų, atlikus tą tyrimą, rezultatai pasirodė stulbinami. Čia vėlgi buvo paimtos dvi grupės, vienai buvo duodamas placebas, o kitai štai šis sukurtas balzamas. Ir iš tiesų, ta grupė, kurioje žmonės naudojo balzamą, pasirodė, kad nagų būklė totaliai pagerėjo. Jie visai nebuvo pažeisti arba labai nežymiai buvo pažeisti. O tie, kurie naudojo placebą, dėja, jų rezultatai buvo žymiai prastesni. So once again, nature came to the rescue. Taigi vėl galima pasakyti, kad mums į pagalbą atėjo pati gamta. And we now give this free to the patients in our unit. Mūsų ligoninės skyriuje šiuo metu mes šį balzamą savo pacientams duodame nemokamai. But unfortunately, it's a natural product. You can't prescribe it by doctors. But outside our center, where they have it free, people can choose to buy it themselves if they want. Tačiau dėja, tai nėra medikamentas, tai yra iš natūralių produktų pagamintas balzamas ir dėl to mes negalime nurodyti gydytojams, kad jie išrašytų receptą būtent štai tokiems balzamams. Tačiau už mūsų ligoninės skyriaus ribų visi pacientai, žinoma, gali įsigyti tokį balzamą, nusipirkti. So we're running a bit late, so I will just finish on this man. No, I won't. I'll finish on this. This would be a typical example. Well, this is a good example. This woman was nearly 60. She had bowel cancer. Na ir pabaigai jau matau, kad mūsų laikas senka, tai tiesiog norėčiau pasidalinti keletų gerų naujienų, keletų gerų pavyzdžių papasakoti. It had spread to her lungs, but we couldn't operate. Vienas pavyzdys moteris apie 60 metų, jis sirgo žarnyno vėžiu ir vėliau jis išplito į plaučius, bet mes jau negalėjome jos operuoti. So I said to her, look, I can give you chemotherapy tomorrow, but
it's not going to cure you, it will slow it down, or we can talk about lifestyle. Ir aš tai moteriai pasiūliau, žiūrėk, aš galiu paskirti tau chemoterapiją nuo rytdienos, bet aš nemanau, kad jinai tau padės. Arba vietoj to mes galime pakalbėti apie sveiką gyvenseną. She went to the gym, she stopped all processed sugar, she stopped processed meat, and she reduced her carcinogens as much as she could. Na ir po to ši moteris pradėjo lankyti sporto klubą, ji nustojo vartoti cukrų, taip pat nustojo vartoti perdirbtą mėsą ir kiek įmanoma sumažino kancerogenų vartojimą. And she significantly increased her polyphenols by juicing vegetables, and she also took supplements. Na ir ji ženkliai padidino polifenolių turtingų produktų vartojimą, tai ir daržovės valgė, ir gėrė sultis, ir tuo pačiu taip pat vartojo ir Pomi-T papildą. 4 years later, the tumor is smaller. Po 4 metų auglys sumažėjo. I still see her regularly, and probably she's going to progress at some stage and she will have chemotherapy. But she would have lived a lot longer at a better quality of life before receiving it. Na, ji yra mano pacientė ir reguliariai pas mane lankosi ir mes matome, kad dabar situacija yra tikrai gera. Žinoma, praėjus tam tikram laikui galbūt liga atsikartos, galbūt auglys padidės, galbūt reikės vis dėlto taikyti kažkuriuo metu chemoterapiją, bet ši moteris kiek laimėjo laiko, šiuo metu ji gyvena kokybišką gyvenimą ir sveiką gyvenimą. So of course not everybody gets such a good response, and we don't want to make people feel guilty that they're not getting better because they haven't tried hard enough. Ir žinoma, reikia pripažinti, kad ne visi pacientai reaguoja būtent tokiu būdu į šios papildus arba į šios produktus, būna visai, todėl nereikėtų savęs kaltinti, jeigu reikalai pakrypo ne ta linkme, tai nėra jūsų kaltė. But it gives people hope that it is a good thing to change, and you may be in the lucky group who get an excellent response to lifestyle. Tačiau tai suteikia žmonėms vilties, kad galima daug ką pakeisti ir galbūt, jeigu pasiseks, atsidursime būtent toj grupiai, kuri teigiamai reaguoja į štai tokį gydymą. So that's the end, and I'd like to hear questions from you, just to say that all our research and our advice has been summarized in a book which is going to be sold by Polar, the group Polar, on their website before Christmas in Lithuanian. Na ir viskas, ką norėjau jums papasakoti, ir baigdamas tiesiog norėjau pristatyti vieną knygą, kurią aš išleidau ir kuri beje bus išleista ir lietuvių kalba. Ją išleis organizacija Pola, pagalbos onkologiniams ligoniniams asociacija, ir jau prieš Kalėdas jų tinklapyje bus galima įsigyti šią knygą. Thank you for listening. Ačiū už dėmesį.